Labą visiems, sveikinu Jūsų gražiausiamis metų šventėmis, linkiu, kad kiti metai būtų dar geresni negu buvo šie. Na, o aš darau video su grįžtamuoju ryšiu po eBay renginio. Renginys buvo geriausių pardavėjų apdovanojimai ir šį kartą jis vyko Bankoke, Tailande, kaip renginio organizatoriai sakė, Pietryčių Azijos širdyje. Tai paklausiau vėl jūsų, ką norėtume sužinoti iš to renginio, galbūt yra kažkokia žinutė, kurią turėčiau perduoti eBay, tai kai kurias žinutės perdaviau, tai pabandysiu papasakoti, ko galime tikėtis kitais metais ir kas buvo įdomaus pačiuose eBay apdovanojimuose. Tai pradžiai gal dar ne prie šventinių reikalų, o prie tokio labiau verslo reikalų, tai bendrai renginys buvo padalintas į kelias dalis, tai smagią dalį, kada buvo tiesiog įvairių šou ir atsipalaidavimo laikas, ir kita dalis buvo edukacinė ir taip pat be abejo aš turėjau nemažai laiko ir pabendrauti su eBay atstovais ir pakelti tam tikrus klausimus į viršų ir galbūt sužinoti kažką naujo, kas mūsų laukia. Tai žinau, kad 2024 eBay pardavėjams buvo paženklinti kaip BBA ir ANR metai, dėl to, kad tai buvo nebejotinai didžiausias galvos skausmas didžiai daliai pardavėjų. Tai daug verkėm apie tai, daug nuogastavom, daug buvo palikta ir taisytinų vietų iš eBay pusės, jie to neslėpė, tai plačiau apie BBA ir ANR dariau video ne taip seniai, tai mes čia kažkur nuorodą galėsit paspausti. O kas mūsų laukia, tai kitais metais laukia patobulinimai ir daugiau logikos šitose atnaujinimuose, šitose, kaip jie sako, BBA, ANR outliers. Tai vienas iš atnaujinimų ir naujų logikų turi būti, kad iš BBA tikrai turi būti šalinami neutralūs atsiliepimai, kurie nelogiški yra ir iš viso pasaulio žmonės jiems perdavė žinutę, kad žiūrėkit, neutralūs atsiliepimai yra nelogiški. Tai kai dar kas nors paminėdavo, tai jie jau tik galvą linksėjo, jo, čia išimsim. Taip pat turėtų būti įdiegta galimybė, dar neaišku kaip ji bus įdiegta ir kokios tam bus sąlygos, bet galimybė tiems, kurie neturi priskirtų vadybininkų, tai yra unmanaged paskyroms, irgi apylinti būtent ANR ir BBA. Dėl to, kad dabar tik turintys vadybininkus gali tą daryti ir tai yra pakankamai nesąžininga tam tikrų pardavėjų atžvilgių, kurie iš tiesų nieko neprisidirbo, bet jie tiesiog neturi jokio funkcionalumo, jokios galimybės įrodyti tiesą. Tai ties šituo irgi turi būti dirbama, plus minus deadline'as yra pirmasis ketvirtis 2025 metų. Tai nėra ta data, kurią aš jums galėčiau prižadėti, jinai nėra ten kažkaip oficialiai patvirtinta, bet tai yra planuose, kad pirmajam ketvirtyje 2025 turėtų tos logikos būti daugiau. Taip pat su transakcijų kiekiu, nuo kurio pradeda skaičiuoti BBA arba ANR. Tai vėlgi dabar yra minimalus kiekis 3. Tai tas minimalus kiekis, jeigu nieks nepersigalvos, jisai kaip ir turėtų didėti, nes tikrai pakankamai nedidelis skaičius yra, nuo kurio pradeda fiksuoti ir jis mano akim yra nelogiškai nedidelis. Tai žinau, kad čia ne viena mano nuomonė, čia daugelio nuomonė yra ir ta žinutė tikrai yra perduota ir nuėjusi į kitų, kurie jau daro sprendimus ir kurie tas politikas koreguoja. Tai bendrai kažkokio tai sušvelnėjimo blogų transakcijų atžvilgių tai tikrai neverta laukti, nes kaip ir jau buvau praeitam video sakęs, BBA ir ANR yra vienintelė pagaliau pasiteisinusi priemonė, kuri mažina bad buyer experience. Tai kaip po tiek metų įvairių bandymų jie dabar pajuto, kad pagaliau tai veikia, tai tikrai nieko nekeis, tik bandys po truputį įdiegti daugiau logikos ir daugiau sveiko proto į tą dalyką. Tai tikiuosi kitais metais, kad to sveiko proto ten bus daugiau. Tai čia turėtų būti mums pagaliau gerų žinių, tie, kas išgyveno 2024 ir kažkaip išsivyniojot iš to BBA ir ANR. Tai sveikinu, kažkiek vis tiek turėtų
palengvėti ne dėl to, kad eBay norėtų lengvinti sąlygas, o dėl to, kad tiesiog tam tikri trūkumai bus išspręsti, na, o daug jų jau yra ir taip išspręsta. Kitas momentas, kad vėlgi nuo kitų metų įjungs chato opciją. Žinau, kad dalis jūsų chatą turi, bet didelė dalis chato neturi. Tai vėlgi, jeigu yra managed paskyra, tai jinai tikėtina turės tik email opciją. O nėra pakankamai patogu, jeigu tu nori kažką greitai susitvarkyti, jeigu tave spaudžia laikas, jeigu, tarkim, gavai per klaidą defektą, o rytoj jau 20 diena ir persisuka levelis, tai tu parašysi emailą, kol gausi atsakymą. Tikėtina, kad galbūt nespėsi ir užsirausi, kad tas defektas bus įskaičiuotas tavo levelį. Ir tokių visokių daug situacijų yra. Vien žodžiu, chatas yra reikalingas, čia nėra klausimų. Aš klausiau ir kaip ir prašiau, sakykime, kad reikia ir telefono linijos. Bet jie tai mato šiai dienai kaip sviestas sviestuota, kad jeigu chatas bus, tai iš esmės tai kaip ir tas pats kaip ir telefonas, nes tu gauni realų greitą atsakymą ir bendrauji gyvai, o nelauki, kada ten tau atrašys. Tai čia yra ne finansų, ne biudžeto klausimas, čia yra tiesiog ar to tikrai reikia ir jie nenori sviestą sviestuotą daryti. Vėliau, jeigu girdės iš pardavėjų, kas vėlgi labai svarbu, pildant įvairias apklausas, pažymėti, kad man reikia ten telefono opcijos, nes jeigu jūs nesakysit, tai mes nesakysim, tai jie tikrai nepadarys. Tai reikia šaukti ir kai šauki, tai dažniausiai vis tiek anksčiau ir vėliau kažkas į tą tavo šauksmą atsiliepia. Tai dabar bus chatas, kas pakankamai bus faina. Beje, fun fact, kad su customer service viena iš vadovių, kai šnekėjau, tai žinau, jog yra jų komandos viduje pasakyta, kad bendraujant su lietuviais pardavėjais, nenaudokit jokių absoliučiai šablonų. Tai jie ir nenaudoja, bent jau kas liečia tą komandą, kuri tik emailais atsakinėja, man atrodo, ten manage paskyroms, tik tais yra komanda, bijau dabar sklyst, bet jiems yra pasakyta, kad jie nerašytų šablonų, nepaisant to, kad galbūt tas šablonas ir atitinka realų atsakymą, kurį tu nori pateikti. Bet antiek yra žinutė ir antiek yra tas stereotipas, aišku, ne iš piršto laužtas, kad čia nervuoja suportas, šablonais atrašinėja, kad jie tokie yra priėmę, būtent išskirtinai mūsų rinkai, jog šablonais neatsakytų. Ok, tai čia iš tokių turbūt įdomesnių dalykų ir naujienų, ko galim laukti. Kas dar iš mokomųjų tokių dalykų, sakyčiau, įdomus buvo labai seminaras, kur pristatė opciją, jog jau yra eBay įrankiai, su kuriais pasidalina su tam tikrais pardavėjais, dar ne su visais. Ir čia buvo autodalių seminaras, kur eBay turi data, ką jie rekomenduotų ir kokį kiekį rekomenduotų tų daiktų užsipirkti ir kokia grąža iš tų daiktų bus. Vienu žodžiu, gudriai apskaičiuoja, kokių prekių dabar yra rinkoje trūkumas ir tau sako, okei, tu jų užsipirk, tu turėtum parduoti už tokią kainą, tokį kiekį per tą periodą. Ir mes tau duodam informaciją, tu dabar jau daryk savo namų darbus ir sourcing. Tai kas bendrauja su savo account manageriais, tai tikėtina, kad galbūt panašaus tipo informaciją jau gauna, tik to dar nebuvo su auto dalim, dabar ir su auto dalim tas bus, kas pakankamai atrodė, bent jau teorijoje, labai, kaip pristatė, labai nice. Kai bus realybėj, pamatysim, o galbūt jau kažkas ir dabar matot. Iš tokių linksmesnių niuansų, tai sakyčiau yra, neabejotinai yra 5 apdovanojimai iš 8 atitekę lietuviams pardavėjams. Tai yra pakankamai galingas skaičius. Vėlgi, suvažiavo virš 120 skirtingų topinių pardavėjų, iš Pietryčių Azijos, Indijos, Europos šalių, iš daug skirtingų šalių. Ir mes turim 5 iš 8 nugalėtojus, kas iš esmės paremta vis tiek yra apyvartumu ir kaip gerai kaip daug suprekiauji, koks ten pas tave stovis yra paskyros ir panašiai.
ir lietuviai va taip visiškai nušlavė tos apdovanojimus, tai, sakyčiau, vietom netgi graudinausi, kai prieš apdovanojimą visada pirmą paleidžia video ir kai video prasideda vaizdu iš aukštai, dronų filmuota ir tu matai lietuvišką gamtą, lietuviškus pastatus ir tu matai, kad tas apdovanojimas eis Lietuvai ir po to vėl Lietuvai, tai man tai aš tikrai graudinausi. Tai vienas apdovanojimas keliavo, sakysiu, turbūt eBay paskirų username'ais ar pasigūglinę tikrai rasi čia. Iš tos info, ką pasakysiu, tai žodžiu Ovoko RRR'as iš automobilistų, tada iš Fashiono gavo Popris, tai yra Popri Fashion Auctions ir Reclovers, iš elektronikos UAB Supportive Electronic Service, berods pavadinimas toks, bijau suklysti, ir tada gavo gintarinę vaistinę. Tai jo, RRR'as, Ovoko Reclovers, Supportive Electronics, jo, gintarinę vaistinę, visus paminėjau. Tai ir kai rodydavo ir vaizdus iš tų įmonių ofisų ir kaip jų sandėlys veikia, kaip ten kas atrodo, tai vaizdelis, kai sakykime, prieš tai rodė kokią nors Indijos įmonę ir kaip jie ten tą juvelyriką daro, atsisėdę Rusy kažkur ir, pavyzdžiui, kai rodo gintarinės vaistinės, kaip atrodo sandėlys ir kokie ten aparatai yra, tai toks jausmas, kad tu kažką rodai iš ateities ir kažką rodai iš praeities. Toks labai labai milžiniškas skirtumas yra. Tai čia buvo labai smagu ir prie vieno iš lietuvių stalo, kur sėdėjau ir aš, buvo prieėjęs eBay generalinis eksporto rinkų Vidmainaini, tai jisai tokią įdomią mintį pasakė. Sako, jūsų, ką aš iš šalies, sako, matau, jūsų tokia tikrai didelė stiprybė yra, kad jūs visi sėdit prie vieno stalo, jūs varot vakare visi į miestą, ten patūsinti gerai praleisti laiką. Jūs esat labai bendruomeniški ir jūs čia nebandot kažko slėpti vienas nuo kito, jūs nejaučiat, kad čia sėdėtų kažkiek jūsų konkurentai. Kai sakot, tuo tarpu mes turime, pavyzdžiui, Indijos pardavėjus, kurie tokiuose renginiuose jie tiesiog vengia vienas kito ir jie kaip tik eina į skirtingus kampus, nes jiems atrodo, kad jeigu tu ten bendrausi, galbūt išduosi kažkokią tai savo paslaptį, čia kažkas to pasinaudos ir vien žodžiu tau kažkas nuo to bus blogiau, nei kad geriau. Tai šito atveju aš tikrai, ne tik aš, bet daug kas mato lietuvių išskirtinumą, nes tai ne pirmi apdovanojimai, kur tu akivaizdžiai matai, kaip lietuviai yra vien su kitu susidirbę, pavadinkim, bendraujantis, varo kartu į miestą, leidžia kartu laiko ir dalinasi savo patirtim, nebando ten kažkokių paslapčių nuslėpinėti, nes didelis kanalas tas eBay, visiems ten vietos tikrai užteks, nieko tu ten per daug nenuslėpsi, kaip tik gali vienas kitą papildyti, pasidalindamas savo patirtim ir gaudamas patirties iš kolegų. Na ir aišku, kažkiek buvo ir malonus jausmas, jog praktiškai su visom tom 5 įmonėm, kurios gavo apdovanojimus, tikrai esu bendravęs ir turiu gerą ryšį, kai kuriom iš jų esu teikęs ir paslaugas, tai jokių būdų čia nebandau prisimti kažkokių tai laurų ar atimti iš tų įmonių, galvoju, čia aš irgi prisidėjau kažkiek, bet labiau tai rodo, kiek tas mūsų stiprus bendruomeniškumas eBay pardavėjų lietuvių atneša gerą ir pozityvų rezultatą. Plius tai, be to, kad tai yra įmonių įvertinimas, kad faktas, kad toms įmonėms gerai sekasi tam kanale, kad jeigu joms gerai sekasi, jos vadinasi, ten suprekiauja didesnės apyvartas, kas vėliau nusėdo per mokesčius ir į valstybės biudžetą ir mes gyvenam geriau ir taip toliau. Bet to pačiu tai yra ir labai labai gera reklama Lietuvai, kai suvažiuoja iš skirtingų N šalių žmonės ir ne šiaip žmonės, o pasiekę žmonės. Ir visų akis yra į ekraną ir ten
Lietuva. Tai įsivaizduokit, kaip mes, kokią gerą darom reklamą. Vat. Visi lietuviai, eBay pardavėjai. Tai va, turbūt tokie įspūdžiai iš Tailando, tokie laukiantis ir aktualiausi pakeitimai, kurios pavyko išgauti iš eBay. Chebrytės ir ką? Tikėkime, jo kitais metais pamatysime dar daugiau lietuvių gaunančius apdovanojimus. Ir šautautas Ignetai dar, kuri pernai metais apdovanojimuose Dubajuje sakė, kada žiūrėjo kitus lietuvius atsiimančius apdovanojimus, tada sakė, duokit mums 2 metus ir mes čia ant scenos būsim. Tai vat laukiam kitais metais, kad ir kur tie apdovanojimai bebūtų, kad Igneta pasiimtų irgi apdovanojimą. Tai ačiū uždėmesį ir dar kartą visiems gerų naujų metų, susitiksim jau 2025. Čiau.